Tęsime laidą toliau. Pasaulio futbolo čempionato Katare rengėjai tikėjosi, kad prasidėjus futbolui politika susijusi su šiuo čempionatu bus pastumta į šalį. Vis dėlto diskusijos apie žmogaus teisės ir kitus klausimus tęsiasi ir mes apie tai išsamiau kalbame su Dohoje šiuo metu esančiu politologu Linu Kojala. Sveiki. Sveiki. Tai pirmiausia, kadangi žinau, esat arba turėtumėt bent jau būti stadione šiuo metu, tai kaip ten iš arti ta atmosfera? Iš tikrųjų, esu prie pat stadiono, kuriame netrukus pradės rungtynės Kroatijos bei Japonijos futbolininkai. Tikrai abiejų komandos ir galiai jau renkasi čia ir atmosfera, na, tokia lyg festivalyje. Iš tikrųjų, abi komandos yra galbūt nepriskiriamos prie pagrindinių čempionato favoritų, bet turi daug sirgalių. Na, Japonijos sirgaliai apskritai yra pagarsėję čia pozityvėje prasme, kaip patys tvarkingiausiai, patys labiausiai švara besirūpinantys sirgaliai. Tad bendrai atmosfera yra pozityvi, bet kaip jūs ir minėjote, iš tikrųjų, ta politinio akcento išvengti sudėtinga ir netgi kai kalbame apie kai kurios konkrečius futbolininkus, tokius kaip Dejanas Lovrenas iš Kroatijos rinktinės, kuris pats iki šiol tebežaidžia Rusijoje ir sako, kad galbūt Rusijos nereikėjo išmesti iš pasaulio čempionato atrankos turnyro. Na ir akivaizdu, politikos neišvengsime, kad ir kur bežengtume žingsnį. Ir dabar apie tuos politinius skandalus lydinčius šį čempionatą, ne tik šias rungtynes, kokius svarbiausius tuos politinius momentus šiame čempionate galima išskirti? Na, be abejo, tai yra klausimai susijęs su žmogaus teisėmis. Iš tikrųjų, jeigu žvelgtume į Kataro ekonomiką, matytume, kad tai pagal bendrąjį vidaus produktą vienam gyventojui viena iš turtingiausių pasaulio valstybių. Bet reali situacija yra tokia, kad tie, kurie yra Kataro piliečiai, o tokių Katare gyvena tik tai kiek daugiau negu dešimtadalis, iš tikrųjų gali džiaugtis labai aukštų pragyvenimo lygių, kai tuo tarpu didžioji dalis imigrantų, dirbančių statybų ir kitose sektoriuose uždirba vos po $200. Jau nekalbant apie tai, kad daugelis jų, kaip buvo pastebėta ne kartą, na, dar iki čempionato surengimo, neturi net elementarių teisių, kaip laisvalaikis, laisvadieniai, galimybė rūpinti savo sveikata ir panašiai. Ir be abejo, kad visą tai sukėlė daugybę skandalų, kurie papiktino ypatingai vakarų šalis. Tuo metu FIFA ir Kataro atstovai turbūt akcentuoja, kad galbūt problemų ir buvo, bet jos nebuvo tokios didelės ir čempionatas galbūt yra kaip tik proga pagerinti sąlygas labiausiai pažeidžiamoms grupėms. Ta diskusija tikrai dar nėra pasibaigus ir FIFA vis dar bando ginti savo sprendimą surengti čempionatą būtent čia kaip labai gerą. Ar gali viltis Kataras, kad po šio čempionato vakarų požiūris į jį vienai per kitaip pasikeis? Aš manau, situacija yra dviprasmiška. Kalbant apie futbolą, kalbant apie be abejo išraišką formos tų principų, kurie yra svarbus vakarų šalims, aš manau, kad Kataras savo įvaizdžio pernelyg nepasigerino, ypatingai šalyse, kurios yra Europos Sąjungoje, taip pat Jungtinėse Amerikos valstijose, nes iš tikrųjų labai daug dėmesio buvo sukoncentruota į šią šalį ir labai daug pastebėta trūkumų, skaitant be abejo daugybė žmonių, kurie statydami tuos stadionus, įskaitant vieną iš kurių, matote, už mano nugaros, na, statybose paprasčiausiai žmonės žuvo, nes nebuvo jais pakankamai pasirūpinta. Bet kita vertus, Kataro svarba geopolitinė prasme yra milžiniška. Ir tą turbūt įrodo prieš keletą dienų pasirašytas Vokietijos susitarimas su Kataru dėl ilgalaikio dujų tiekimo. Žinome, kad Europa atsisieja nuo energetinės priklausomybės su Rusija, bet be abejo toliau turės naudoti ir iškastinę žaliavas tam, kad patenkintų savo ekonomikos poreikius. Ir čia Kataras, turintis didžiulius, ypatingai dujų klodus, yra ta šalis, į kurią kreipiamas didžiulis dėmesys. Ir tas susitarimas, ko gero, iliustruoja, kad didžiojoje geopolitikoje Kataras Europos šalims yra labai reikšmingas veikėjas. Taip, ir šiandien įsigalioja draudimas į Europos Sąjungą jūrą įvežti rusišką naftą. Nuo šiandien bendrija kartu ir su didžiojo septyneto šalimis ir Australija už rusišką naftą taip pat nemokės daugiau nei $60 už barelį. Kokia viso to galima reikšmė? Iš tikrųjų, labai įdomus sprendimas. Mes žinome, kad naftos gavybos šalys, kurios džiaugiasi šiais resursais, seniai yra sudariusios kartelinius susitarimus tam, kad reguliuotų naftos kainą rinkoje. Dabar matome tarsi tokį atvirkštinį procesą. Kartelį bando kurti pirkėjai, tos šalys, kurios nenori, kad ypatingai Rusija, be abejo agresorė, galėtų toliau iš karo, iš savo energetikos žaliavų lopti ir be abejo finansuoti tolesnės karo priemonės. Bet akivaizdu, kad susitarti viena vertus nebuvo lengva. $60 turbūt nebuvo ta riba, kurių norėjo Baltijos šalys. Pavyzdžiui, ar ta pati Lenkija, ar Ukraina, jį kritikuoja šitą ribą, nes jį toliau, net jeigu būtų jos laikomas įleistų Rusijai uždirbti pakankamai, kad jį galėtų tęsti savo karo reidus. Kita vertus, be abejo, kad tai yra bandymas, kuris neturi patikrinimo praeityje. Tai yra pirmas kartas, kuomet bandoma šitą priemonę. Ir jeigu jinai suveiktų, be abejo, tai galėtų pasiųsti rimtą signalą, kad vakarų šalis turi efektyvių ir dar niekuomet neišnaudotų priemonių spausti agresorius. Dar po 2 mėnesių nuo vasario 5-osios draudimas iš Europos Sąjungos čia apims ir rusiškų degalų importą. Ar tai gali būti dar ženklesnis signalas Rusijai?
nu, tai vienas kitą papildantį žingsnį, nes žinome, kad ir naftos importo draudimai ir ribojimai buvo sutarti dar gerokai prieš keletą mėnesių, tik tai jų įsigaliojimas atidėtas į, na, šiuo atveju gruodžio pradžią. Tad žiūrėsime, kokį tai turės efektą. Kai kas sako, kad galbūt tai leido pasiruošti tokiam šalims kaip Rusija ir kitoms tam, kad jie galėtų toliau tęsti prekybą savo tinkamomis sąlygomis, nes tas laikotarpis buvo pakankamai ilgas, bet turbūt vis tik tai atsakas yra tas, kad mums reikėjo pasiekti susitarimą didžiojo septyneto, taip pat ir visos Europos Sąjungos šalių tarp. Tad nėra lengva tą įgyvendinti, bet aš manau, kad Europos Sąjunga žengia teisingą linkmę. Tad atsisiejama nuo Rusijos, bet kaip ir minėta, tokios šalis kaip Kataras, ko gero, tuo labai neliūdi ir ateityje bus labai svarbus tiekėjas, ypatingai dujų srityje Europoje.